Ačiū laikraštį, kad išdžiovinai mano batus. Sudeginsim. Štai, mūsų rytas, ponai ir ponios. Džiauri, fain atrodo. Tyku, ramu, paukštukai čiūba. Dangus giedras. Batai sausi. Laužiukas į pabaigą. Galėsim keliaut. Lauksime baidarėmis. Yesterday there was sun and there was rain. Beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. Važiavom į vietą, pasikrovėm, išsikrovėm, reikia susinešti daikčiukus ir turim baidarę. Tai ir klausim dabar pirmą dalį prieš vėją, panašu, kad nu atgal bus biški lengviau. Turim 5 valandas suplaukėti, kitaip kiekvienos 5 papildomos minutės kainuos po 5 eurus. Žodžiu, viena minutė vėlavimas 1 euras, tai geriau nevėluot. Bet turėtume spėt. Ok, aš vis tiek į galą sėsiu. O čia taip fainai, sausi krepšiai. Turėsime, šitas tai užsuktas. Įsukti varžtai. Čia veikia, neveikia. Ne, gal čia taip ir nėra. Jo, panašu, kad užsukta. Sebastianas gal į priekį sės, tai aš į galą. Galas vairuoja, tai man bus lengviau vairuot. Jei čia turi ir tokių, net nežinau kaip pavadint, baidar dviračių. Dviratis baidarė. Iš dviejų sumontuota. Pedaliukai ir savo mini. There's a few little girls that you guys need to know before you head out there. Yep. So in between that is the boat road, and then about what's the time? About 5 minutes you're going to see a whole bunch of boats going in and out and in and out. If you guys do, well, you're going to have to cross it actually. So when you get out to those green buoys, just make sure no boats are coming your way, and then quickly cross over. Yes. Past the red ones. A lot of people do hang around in there and they will get hit just because the big boats can't see what's underneath them. Okay. So just make sure that you're not hanging around in there and that you're crossing it as fast as possible. Okay. Otherwise, do you guys know where you're going? Yeah. Yeah, somewhat? Okay, perfect. So just aim for that point at the end there. Yeah. And follow it all the way around. Yeah. Now when you get out there, there is a little bay in there if you want to stop and have lunch and then come back. But we do ask that you text us or call us on that number that's printed up there. Okay. 100 number. I'd rather call us than text us, just in case. You're good? Yeah, good. Just a moment. Nu ką, turim greitai farvaterį praplaukt. Nes va čia farvateris kaip tik eina. Tai mes jį stačiai ir pravarysim. 10:30, turim lygiai 5 valandas. Jo ho, jo ho. Last time when I paddled was July 6th. I paddled with the president. Yeah.
Nu ką, neblogai nutolom. Miestelis čia vienam šone į pabaigą eina. Čia irgi jau tapo miestelio, miesto pakraščiai. Ir po truputį artėjom link iškišulio. Šito iškišulio suksim į dešinę ir jau nebus toli, jau tie raižiniai tolienos. Tik jis, kad mane visą Sebastianą sutaškė. Tai kojas iki pačia šlapios ir šikna šlapia. Nes biški bangų padavė ir jo, biški šlapoką sėdžiu. Nu bet, šiandien gražus oras, turėčiau žiūti po plaukimo. Nu ką, štai reiškia šulys. Vanduo jau čia negilui. Ir kažkur va tenais jau turėtų būti tie raižiniai. Dar užplaukti biškį. Nu bet jo užtrunka. Prieš vėją irkluoti. Ežeras, ramės nėra. Bet atgal bus daug smagiau. Žodžiu, plaukiam, ieškojom tos sienos. Nors jinai 14 metrų aukščio yra. Pasirodau, praplaukiam. The fuck? 3 kilometrus praplaukiam. Dabar turim vėl grįžti. Žiauru. Okei, nu ką, varom. Kaip mes galėjom pražiapsot, aš neįsivaizduoju. Kaip galima pražiapsot 14 metrų sieną? Okei, let's go back. Nu štai, pagaliau. Atplaukiam prie raižinio. Nors mums gal ir įprasta matyti tokius raižinius, kurie būtų padaryti ten prieš šimtus ar prieš tūkstančius metų, bet šitas 14 metrų raižinys iš tiesų buvo išskaptuotas tik tai 70-aisiais metais, tai visai čia nesenai. Ir kažkokiu paminėjimu tiksliai nepasakysiu, bet nu, jo, moriai padarė tą ir tuoj atsitrenksim į sienelę. Oh no! Kolektyvo atvažiavo, bet kadangi mes biškį buvom nuklydę ir galvojam, tai mums reikia visai pasiskubinti.
nu išplaukėm jau į tą zoną, kur pavėjui mums vėjas į nugarytę pučia, bet vis tiek turbūt nespėsim ant laiko, nes kadangi ten nuklydom 3 km, o dabar mums liko 5 km iki miesto ir mes turime pagal viską 40 minučių, tai turbūt kokie 20 minučių pavėluosim, aš taip įsivaizduoju. Nors ir gerai eina ta baidarė dabar su vėjuku ir bangelė, bet vis tiek turbūt pritrūks laiko. Nu ką, štai ir pabaiga. Štai ir pabaiga. Ką, išlipom peršlapę, pusę šlapių rūbų sudėjau čia, kad biškį vėjas prabūstų, pats su šortukais, šiaip nėra šalta, tai negaliu skūstis. Kiek čia tų laipsnių, 11-12, tai tikrai dar nėra blogai, man pavėsiu. Žus oras, tai ne, papildomai nereikėjo susimokėti už tas 12 minučių. Viskas ok, bet Sebastiano dviratukui batai. DJ, viskas prasisuko, nebeveikia, reikės keist priekinės žvaigždės, turbūt reikės keist. This hub is really bad for changing it, because you have to remove the bearing from this side, then go in with the Allen key, lose the screw to remove the free up body. So it's a big operation, it's not like DT Swiss where you just pull it off. Yeah. Yeah. Priekinės žvaigždės reikės keist. Laimė tai, kad didelis miestas. Pasižiūrėjom serviso va. 4-5, gal net 6 servisai, kurie net pusė iš jų jau iki pat dabar dar dirba, tai bet turbūt, kad šiandien arba rytoj veš dviratį taisyti, nes dabar ką jisai dabar, be dviračių, peška mobilis. What we did? Our road. Nice. How much kilometers in total? 8 distance. 23 kilometers? 23. Not bad. Yeah. The last switch going back from the cavings, it's 8.5, like it should be. Yeah. Not the extra 3. Any ideas where to camp? This spot is pretty good. Yeah, it's quite good. Yeah, it's quite good. With a table. With a table. There are some houses, but yeah, it's not too bad. No one will come and few pigeons and dog. Yeah. So you're right now going to the bicycle store? Bicycle store. Look, if someone is happy to help me. It's a super loop. Va čia dar viena parduotuvėlė. Good luck. Okay, Sebastian, I will go. I'm riding. Continue. Yeah? Yeah, yeah, yeah. Okay. Keep up. Let me know how it ends. Yeah, sure. They will fix, if not the day tomorrow.
Nieko, susitvarkys Sebastianas šiandien arba rytoj. Turėtų gal... Gal tik spiruoklė, gal guoliai. Gal tiesiog išvalyti reikia, sunku pasakyti. Bet viskas, atsisveikinom. Sakau, aš dar noriu paminti. Nes aš šiaip noriu sušilti. Biški vėsoka. Ant to vandens ten sušlapom visi. Biški pradžiuvint rūbus noriu tiek ant savęs. Tiek ant ašės gulinčius. Sakau, važiuoju. Tai, bet dar jam paskolinau kates. Nes jisai dar nori aplinkui pahaikinti. O sako, paskui aš arba Auklande paliksiu, arba atsiųsiu, kur tau reikia. Čia Zelandijoje. Sakau, gerai, imk. Nes jisai vis tiek iki Liepos 6 čia Zelandijoje. Ir paskui dar biškai išskris. Tai kito laiko kažkur paliks tas kates man. Aš tai, jeigu reikės man jų, tai turbūt tik kokio rūpjūti. Dabar vėl prasideda solo minimas. Bet už valandos stosiu. Nu va, pusė šešių. Bet jau nebe taip tragiškai tamsu. Jau ne taip tragiškai. Nu liuks, liuks. Jau savaitę laiko realiai praėjo nuo birželio 21. Kaip dienos ilgėjo. Aišku, jums apmaudu. Nuo joninių jau dienos pas jūs trumpėjo. Sorry, sorry, kad primenu tai. Bet tos man ilgėja. Uhu. Jo. Aišku, dabar dar taip po truputį. Bet po savaitėlės, dviejų, trijų, jau bus visai nieko. Jau principe galėsiu minti savo pakankamai saugiai iki 6 vakaro. Aišku, šiandien giedra, tai dar tas prideda. Jeigu būtų debesuota, tai būtų tikrai tamsiau. Nu jo, sakyčiau, riba yra be 10-6 dabar šiuo metu, kai giedra. Visai neblogai, tikrai neblogai. Važiavau prie vienos vietos, nieko neradau. Jau plius 6 laipsnį tik tais, temperatūra krenta. Tu visas šutukais taip sausau. Ir tik šitą pamačiau, taip važiuodama žemyn keliu. Iš karto sustojau, nes tai reiškia, čia dviratininkai gali važiuoti ir mažiau prieinamas kelias kitiems, bet pasižiūriu, čia kažkoksai šaltinėlio keliukas. Fangamata Stream Walk. Nu, aš čia gal tiek nevažiuosiu pusvalandžio, nereikia man. Aišku, yra ir varteliai, matau, jeigu reikia atsidaryti. Bet aš čia prasistumsiu, tikrai. Tobulai. Eglynas čia. Stambius eglės. Retai susodintos. Patogiai. Čia nusimėsiu palapinę. Sausai. Šiandien turėtų nelyt. Kaip ir gerai. Super. A, ir truputį atsitiko tokia nelaimė palapiniai. Nežinau, čia praeitą naktą arba užpraeitą. Kažkur pagavo. Turim skylių dugne. Čia bus tikrai kažkokie bus, nu, ne tai, kad va tokie spigliukai eglės, bet čia bus augalo spigliai. Turbūt, kad kur miegojom prie to laužino ir tenai sakiau, kad daug tokių vijoklių spigliuočių, tai pagavo dugną ir padraskė, tai reikia susilopyti. Šiandien gal ne. Tegul pradžiūsta per naktį ir rytoj ryte jaučiu su power tape'u. Turiu ir lopų originalių, bet
ir partija pastiks. Iš abiejų pusių užklijuos ir bus gerai. Aišku, čia gerai, kad bent šonas, o ne kažkoks vidurys, nes būtų man ir dar prakiurdė kilimėlį. Tai dar baika. Kukliai šiandien su dviratuku, 25 km. Jo, nedaug. Tokia neįprasta dienelė. Bet fainai, fainai. Jo, užskaityta. Užskaityta. Eisiu jau mėgot. Žiūrėjau, turbūt gali skaudėti sparnus, ar pečius, rankas, nuo baidarės. Sunku pasakyti. Nemažai ir klavom. O gal ir neskaudės. Bus matyti. Žodžiu, sutiksime rytoj. Iki bičiuliai.